Džiaugiuosi pirmą pergalę. Pergalė yra pergalė, to labiau pirma. Ir tikrai manau, kad Šiauliai šiemet surinko įdomią komandą ir jie pasieks nemažai pergalių. Na, o kas liečia šiandienos rungtynės, manau, kad persilaužimas įvyko, kai šiek tiek geriau sužaidėm gynyboje, privertė varžovus klyst, o tada atsivėrė lengvi taškai ir tikiuosi, kad gera gynyba ir greitas puolimas bus mūsų vizitinė kortelė visą sezoną. Praėjusiais metais Neptūnas buvo pažįstamas kaip snaiperių komanda, šiandien taip pat 9-3 taškai. Irgi galime tikėtis kažko panašaus? Klaipėdiečiai visada pataikė. Be abejo, smagu, kai žaidėjai sumeta lengvus metimus, vadinkim taip, 3 taškus, bet dar svarbiau yra pergalė. Keli krepšininkai apskritai rungtynės greit susirinko pažangų, 2 krepšininkai nebaigė dėl 5 pražangų, ties po kažkaip dirbsit, kaip? Na, jeigu pastebėjot, mes turėjom šiandien kiek mažesnį rotaciją, nes vakar tik tai netekom, gal per liūdnai pasakiau, susitraumavo Tomas Delininkaitis ir turėjom pakeisti savo planus. Ir taikė mažesnį rotaciją, tai ko pasiekojai, žaidėjai susirinko pražangų ir teko šiek tiek pasukti galvą ir rizikuoti kažkur, kad laimėt pergalę. Kalbant apie varžovus, tai turbūt jau kaip ir minėjo, šiemet Šiauliai bus visai tokia komanda negu pernai. Visai kitokia įdomi, pataikanti jauna komanda ir jaunimo ir patirties derinys, vien ką reiškia treneris Sireika. Taip kad tikrai manau, kad laimėti Šiaulius pergalę yra neblogai. Kai sezoną pradėjo pergalę, pats oficialiai sugrįžai į Klaipėdą, kaip Na ką, reikia tik tai pasidžiaugti, iš tikrųjų pirmos rungtynės labai, labai svarbios ir treneris ir treniruočių metu ir prieš rungtynes pabrėžė, kad tai mums yra nauja pradžia ir tikrai turime būti susikaupę nuo rungtynių pradžios. Ir aš manau, kad mums tikrai neblogai sekėsi. Aišku, pirmos kelios minutės tokios ganėtinai įtemptos ir daug tokių smulkių klaidų gynyboje. Manau, tai buvo tokio jaudulio, gal kažkokio tokio užtikrintumo padariniai. Bet susitvarkius gynybą, pradėjus agresyviau gintis, viskas stojo į savo vietas ir labai džiaugiuosi ir noriu pasveikinti savo komandą, kad išlaikėme persvarą visų didžiąją dalį rungtynių. Pačiam šis sezonas, aišku, bus kitoks, praėjusiais metais kiek kitoks vaidmuo buvo komandoje, šiemet ir laiko daugiau, ir apskritai vienu iš komandos lyderių tekstą. Kaip? Mato, dar viskas, dar tik pirmos rungtynės. Aš sakau, aš esu toks žaidėjas, ko iš manęs reikalauja treneriai, aš visada stengiuosi atiduoti save ir aš labai tikiuosi, kad tikrai padėsiu komandai ir kiek galėsiu tiek. Ta prasme, labai džiaugiuosi, kad yra, ta prasme, šiek tiek daugiau rolės ir puolime, tai kam nepatinka pulti. Bet krepšinis jau toks žaidimas, kad skaičiuojasi komandos rezultatas ir komandos žaidimas ir tikrai džiaugsiuos, kai komanda žais gerai. Nesvarbu, kam ta diena seksis. Pataikė metimą iš vidurio aikštės, kai išleidai, tikėjai, kad kris? Tai nebūčiau nemetęs. Tikėjau. Jeigu pamenat, ką sakiau prieš varžybas, tai nu, lyg tai prasideda Šiaulių atgimimas, sakysim, krepšinio, dar kažką, tai džiaugiuosi, kad žmonės to patikėjo, kad atėjo, tikrai aš senai besu matęs tiek žmonių salėje, tai dėkingas jiem. Ir galiu atvirai pasakyti, kad dėkingas ir vyram. Aš dažnai sakydavau per treniruotės, jūs padarėt geriau, negu aš tikėjausi. Tai šiandien per varžybas buvo tokie momentai, ne visos varžybos, aišku, vat kaip teisingai sakėt, baudas, klaidas atmeskim, ten dar kažkur turi tokius lengvus taškus pelnytus, kur pelnė, atsikovojo kamuolį, tai antro šanso taškai ir po mūsų klaidų, kaip tenise sako, neišprovokotos klaidos tokios, kur suklysti. Tai šitos atmesti, tai, sakysim, nu, buvo visai gražių momentų žaisti. Ir kodėl klaidos? Todėl, kad savitarpio supratimo trūksta. Kažkas nori suimprovizuoti, bet dar nežino kiekvieną savo manierą. Aš čia tik parodžiau, bėgsiu į kitą pusę. Tai viskas natūralu. Aš
Tikrai neturiu jokio piktumo, nieko, man apmaudu, kad apvylėme žiūrovus, aš sakiau, mes vis tiek laimėsim ir po trečio kėlinio ir visą laiką sakysiu, nes aš tikiu, kad gali jie sužaisti ir tikrai kaunasi, bet, kaip sakant, žvaigždė iš ko niekas negimė. Žvaigždė reikia tapti, reikia dirbti, reikia mokytis, reikia sugebėti savo talentą, savo sugebėjimus kažkaip savai panaudoti. Vienas žaidėjas gali taip žaisti, kitas taip. Nu, nelengva ir man visus atverti, bet vat, kaip teisingai sakė kapitono asistentas arba mano kairioji ten ranka žaidėjas, tai sako, kad mes norėjom truputį kitaip, negu treneris sakė. Aš buvau pasakęs, kad padarykim taip, ką mes dabar darėm rytą ten paprastai, pamatysit, gausis gerai. Tai pirmas kelinukas gavosi visai neblogai, žaidėm tokį neblogą krepšinį, nesakau, gerą krepšinį dar toli, bet džiaugiuosi ir turiu vilčių, kad kažką padarysim. Tai kokia atmosfera komandai, kuri pakai atratė, kokia aš nekėjau, tai kaip atmosfera viduje komandos? Atmosfera puiki, galima tik pasvajoti, tik tai labai trūksta drąsos. Aš visą laiką kartoju, jūs manęs nebijokit. Ne tai, kad aš kažką tai gazinu, dar kažkas, bet gal jie būtų įsivaizduoju, va, treneris pasakė, taip reikia padaryti. Reikia pirmiausia suvokti, kaip treneris nori pasakyti. Ir jeigu nepadaro, va, pavyzdys buvo šitas kitas amerikietis, Omaras, jis toksai paprastai žargoniškai tariantis į krūmus nėrė ir ten ir gynyboje pasimėta, dar kažkas. Tai va, čia tokio, man norisi drąsos. Aš tikiu, kad aš jiem įskiepysiu, kad reikia pirmiausia drąsos, reikia su meilė atlikti tą, ką darai, nereikia ten prabėgti, jeigu neužkliuvo žaidėjas, reikia viską daryti, viską išmoksim. Ar pavyko komandai laimėti šiandien kovą dėl atšokusių kamuolių, nesinorėjo daugiau žaisti ar kiek atlyginti? Norėjusi, aišku, norėjusi. Gan gudriai ir sakysim, ypač Palaciozas, jis ir Polime, jis pirmiausia ten trenkėsi žmogų, nustūmė mūsų Beniušį, jis net nesitikė, kad taip galima daryti. Jis žmogus atėjęs iš NKL, negaliu nei jokių būdų ten pykti. Lygiai tas pats Polime. Mes norim gauti kamuolį, truputį stumtelėjo ten į nugarą ir jau su driblingu ten neįmanoma žaisti baudos aikštelėje. Čia yra gyvenimiška patirtis. O tokį išeigos, kaip aš noriu, kad dideli žmonės įbėgtų į baudos aikštelę. Na, porą kartų ten padarėm. Nikas sustabdė, kažkur davė taip gražiai antro kelinuko pabaigą, kad norėjom ten užmesti, jis prieš Palaciozo liko ir bando žaisti vienas prieš vienas. Tas patirties toka, kad jis yra geras gynėjas, nereikia taip daryti. Pačią pirmą taką norėjom gražiai sužaisti Laurino, jam būtų sparnai užaugę, na, nepavyko. Tai pirmos sezono rungtynės nepavyko, ko pritrūko? Pirmą norėčiau padėkoti, kad sirgaliam, kad tiek susirinko. Tikrai pilna salė ir atmosfera tokia, kokios ko gero praeitą sezoną visą nebuvo. Tai gaila, kad nepavyko iškovotos pergalės, o pritrūko mano agresijos. Pradžioje atrodo, pirmo kelnį buvom agresyvus viską ir po ilgosios ta trečias kelnys toksai biškai pritrūko agresijos ir paskui gale pradėjom atrodo žaisti, bet jau buvo per vėlų, kad užsikabintume. Jeigu lygint su praėjusiu sezonu, tai važiavo ten ir išsiskyrė, kad šiemet Šiauliai visai kitokie, turbūt patys, pati komanda labiau pasitikė. Ir komanda pasitikė ir aišku, trenerio didelė dėka, nes ir polime daugiau, dar aišku, visko neišpildom, ką treneris norėtų, net trūksta mums to tokio žaidybinės, gal dar praktikos, bet manau, kad viskas bus geriau ir turim šiemet gal daugiau net talento, turim ir porą patyrusių žaidėjų ir būti su Šarakausku, tai jie daug padeda ir manau, kad sekančiose varžybose bus geriau. Pats minėjai, kad dar daug kas nepavyksta, tai turbūt tas iššūkė tokį ganėtinai nemažą klaidų skaičių. Taip, norim treneris prašo paprastai sužaisti, mes norim kažką ten sudėtingiau savo ten sumastom ir paskui nesigauna, tai kiek žaidėm paprastai, tas gavosi, paskui bandėm kažką sudėtingiau ir neišėjo, tai patys ir padarėm tas klaidas.